Sveiki, Delfi TV žiūrovai. Asteroidai, kosminės šiukšlės ir kitos grėsmės iš kosmoso. Ar iš tiesų mums verta nerimauti? Šiandien šią temą Delfi 11 laidoje su mumis kalbės Vilniaus universiteto teorinės fizikos ir astronomijos instituto docentas bei knygų autorius ir mokslo populiarintojas Kastytis Zubovas. Sveiki. Labadiena. Ir Black Swan direktorius Marius Klimavičius. Sveiki. Sveiki. Taigi, ponio Zubovai, pradėkime nuo to, kad kars nuo karto žiniasklaidoje pasirodo naujienos, kad link Žemės juda keliauja asteroidai. Ar iš tiesų tai yra reali grėsmė, ar tai yra kosminė kasdienybė? Ir viena, ir kita. Tai tikrai yra kosminė kasdienybė, nes Saulės sistemoje yra daugybė kūnų, įvairaus dydžio, aišku, žinome 8 planetas, žinome keletą nykštukinių planetų, bet daugybė mažesnių kūnų įvairaus dydžio, kurie kiekvienas juda savo orbitą. Tarp tų kūnų yra nemažai ir tokių, kurių orbitos kerta Žemės orbitą. Vadinasi, jie potencialiai kada nors gali susidurti su mūsų planeta. Taip kad, kai atrandame naują asteroidą, kurio orbitą kerta Žemės orbitą, na, tai verta tokį asteroidą įtraukti į tolesnių stebėjimų planus, tiesiog, kad kuo geriau išsiaiškintume, kaip jis juda ir ar tikrai kelia pavojų mūsų planetai. Jeigu koks nors asteroidas pataikytų į mūsų planetą, aišku, viskas priklausytų nuo dydžio, bet tai tikrai gali turėti katastrofiškų pasekmių. Tiesiog tikimybė, kad tai įvyks, yra labai nedidelė, bet na, vien tikimybės neužtenka. Nors ir maža tikimybė, bet gali būti, kad ir per artimiausius 100 metų toks asteroidas pataikys į mūsų planetą, gali būti, kad milijonus metų tai nenutiks. Ir neseniai, bet vis karts nuo karto irgi pasigirsta naujienų apie link Žemės artėjantį asteroidą Apophis, kuris mes jau žinome, kad net ir data, kada jisai praskris ar ne pra Žemės orbitą, tai yra 29 metų, toj pažiūrėsiu, balandžio 13 dieną, tai vieną kartą kirs ir po keltos metų dar kartą kirs. Tai ar dėl šio asteroido verta nerimauti? Apophis šiek tiek išskirtinis ir daugiau žinomas yra todėl, kad tuo metu, kai jis tik buvo atrastas 2004 metais, kurį laiką atrodė nenulinė tikimybė jam būtent 2029 arba 2036 metais pataikyti į Žemę. Bet vėliau laikui bėgant patikslinus jo orbitos duomenis, paaiškėjo, kad nei viena, nei kita artimo praskrėjimo metu jis į Žemę nepataikys. Tiesiog, na, šiek tiek įėjo tas pavadinimas į populiariją kultūrą ir dėl to daugiau gal apie jį yra kalbama, bet jis nėra daug labiau pavojingas negu kuris nors kitas iš panašių asteroidų. Teko skaityti, kad jisai bent jau kaip teigiama ar ne, kaip teigia kiti mokslininkai, kad jisai gali būti pavojingas dėl to, kad pateks į tam tikrą gravitacijos skylę. Ką galėtumėte apie tai plačiau papasakoti žiūrovams? Čia tokia metafora yra gravitacinė rakto skylutė. Tai yra labai mažas, šiuo metu skaičiuojama, kad mažiau nei kilometro skersmens tarsi įsivaizduojamas diskas kaip ir erdvės regionas netoli Žemės. Ir jeigu Apophis 2029 metais praskristų būtent kirstų va tą diską, tai tada Žemės trauka tiek pakreiptų jo orbitą, kad 2036 metais jis pataikytų į mūsų planetą. Tai vėlgi, po jo atradimo gana greitai paaiškėjo, kad 29 metais jis nepataikys į mūsų planetą. Bet dar porą metų buvo likusi tikimybė, kad jis galbūt pataikys į tą vadinamąją gravitacinę rakto skylutę ir tada 36 metais galėtų pataikyti į planetą. Bet, kaip sakau, vėliau paaiškėjo, kad ir į tą regioną irgi nepataikys. Tai tikimybė ar lygi nuliui? Šiuo metu taip lygi nuliui ir tiek į priekį, tai yra 10-20 metų į priekį asteroido orbitas mes galim prognozuoti pakankamai tiksliai, kad galėtume tvirtai sakyti, jog Apophis tikrai nepataikys nei 29-ais, nei 36-ais. Negalim būti užtikrinti, kad jis nepataikys kada nors tolimesnėje ateityje, nes vis tiek jis skraido netoli Žemės.
Ir teko visai neseniai skaityti man Stepheno Hawkingo knygą Trumpi atsakymai sudėtingus klausimus. Yra knyga, kurią autorius publikavo, jų knyga buvo publikuota jau po autoriaus mirties. Ir atsimenu, kad vienoje vietoje jisai rašė, kad žmonijai didžiausias grėsmės yra dvi. Tai yra būtent asteroidas, kuris galėtų trenktis į Žemę, kaip trenkėsi prieš ten 66 milijonus metų, kai ir arba klimato kaita. Tai kuri iš šitų dviejų grėsmių jums atrodo realesnė? Abi grėsmės yra realios. Tiesiog manau, kad reikėtų suprasti, kokie jų skirtumai yra. Apie asteroidus šiek tiek šnekėjom, kad taip tokie smūgiai vyksta. Prieš 66 milijonus metų turėjo maždaug 10 km skersmens asteroido smūgį, kuris sukėlė masinį rūšių išmirimą. Tokio dydžio asteroidai, jie, na, kas gal kelias dešimtis milijonų metų tik taip vidutiniškai pataiko į mūsų planetą. Tai vadinasi, greičiausiai artimiausių metų, na, tikrai maža tikimybė, kad toks asteroidas pataikytų. Bet jeigu didelis asteroidas pataikys į Žemę, tai bus toks trumpas katastrofiškas įvykis, kurį mes sustabdyti galėtume tik tai su pakankamai ilgu perspėjimu. Jeigu žinotume ten bent keliolika metų iš anksto, kad toks pavojus grėsia, tai galėtume jį nukreipti. Klimato kaita iš dalies va čia panašumas irgi yra, kad mes jau ne vieną dešimtmetį turime perspėjimų, kad vyksta procesai, kurie yra sukelti pramoninės žmonijos veiklos, kurie grėsia katastrofomis mūsų klimatui. Ir mes turime galimybę tuos procesus pakeisti kažkaip ir išvengti tų didžiausių pasekmių. Bet kuo toliau per mažai visko darom, tuo sunkiau paskui bus pakeisti situaciją. Tai va čia šiek tiek tokio panašumo tarp asteroido smūgio ir klimato kaitos. Tik tai pats klimato kaitos poveikis, jis bus ilgalaikis, bet jau prasidėjus jau gali būti nesustabdomas. Ar tai būtų vandens lygio kilimas, ar ekstremalūs meteorologiniai reiškiniai, ar na, panašios problemos, kurių tiesiog nebesuvaldysime ateityje. Ir tada vienas klausimas apie asteroidus. Tai mums užtenka ar ne pasižiūrėti į artimesnės pozicijos Mėnulio nuotraukas ir mes matome, ar ne, kad jis yra, jo paviršius visas yra nu, net išakėtas, ar ne, įvairiausių susidūrimų. Yra ir kitų planetų Saulės sistemoje, kurios irgi tą tokį taranavimą, ar ne, kosminių kūnų yra patyrusios. Ir dabar kaip ir Žemė, ar ne, sakote, kad kol kas kaip ir galima sakyti, kad jinai yra saugi, tai ar tie visi padariniai, ką mes matome dangaus kūnuose, ar tai yra būtent mūsų visatos pradžios pasekmė, kai formavosi viskas ir dar labai labai seniai buvo, ar kaip mes galėtume paaiškinti? Iš dalies, na, tik ne visatos, o Saulės sistemos pradžios pasekmė. Taip, jaunoje Saulės sistemoje buvo daug daugiau visokių kūnų, kurie galėjo pataikyti į planetas ir tokie smūgiai buvo reikšmingi, jie prisidėjo, net ir tas pats Mėnulis atsirado po to, kaip didelis kūnas trenkėsi į Žemę ir atplėšė jas gabalą. Bet tie asteroidų smūgiai, pataikymai, jie vyksta nuolatos, tiesiog po truputį retėja. Žemėje mes nematome daugybės tokių kraterių ir panašiai dėl kelių priežasčių. Viena yra tektoninės plokštės, kurios judėdamos tiesiog pakeičia paviršių. Kita yra, aišku, biosfera, tai yra gyvybės poveikis irgi Plutos uolienoms. Taip pat hidrosfera, vanduo irgi erozija sukuria. Ir atmosferos poveikis irgi yra svarbus, nes atmosferoje sudega daugybė mažyčių dalelių. Apskritai į Žemę kasdien pataiko apie 300 tonų kosminės medžiagos. Daugiausiai įvairių dulkelių ir beveik viskas sudega atmosferoje, paviršiaus nepasiekia.
Paviršių pasiekia, nepasakysiu dabar, kaip dažnai kokie meteoritai nukrenta, bet tikrai nedažnas meteoritas. Čia nebus, ar ne, kaip kiekvieną dieną nebus, kaip Rusijoje buvo 2000 metų pradžioje. Čeliabinsko meteoras buvo gana neįlinis įvykis. Vienas iš reikšmingesnių per pastaruosius 100 metų. Berods didžiausias nuo Tunguskos įvykio. Tai tikrai tai yra retas reiškinys. Tuo tarpu Mėnulyje atmosferos nėra, Marse atmosfera yra, bet gerokai retesnė, Merkurijoje atmosferos nėra, taigi tenai žymiai daugiau tų kraterių ir matome. Pone Klimavičiau, jau kaip ir ponas Zubovas užsiminė, kalbėdamas apie klimato kaitą, tai kad tam tikra žmonių pramoninė veikla turi pasekmes. Ir jūs kurį laiką dirbate Europos kosmoso agentūroje ir kaip suprantu, dirbate kartu ir su projektais, kurie susiję yra su kosminėmis šiukšlėmis. Tai ar galėtumėte paaiškinti žiūrovams, kas apskritai yra tos kosminės šiukšlės ir kiek jų yra mūsų orbitoje? Gerai, tai kosminės šiukšlės yra viskas, kas yra neveikiančio orbitoje. Ir šiaip, jeigu kalbant apie skaičius, tai kosminių šiukšlių yra apie 7500 tonų masės prasme. Jeigu kalbant apie kiekio prasme, tai yra klasifikuojama pagal dydį. Žodžiu, kalbant apie palidovų yra apie 4000. Čia neveikiančių ar veikiančių? Ne, čia yra apskritai visų palidovų. Iš jų yra virš 2000, kur yra veikiantis. Tai maždaug tokia pati dalis yra neveikiančių palidovų. Ir jie irgi gali būti klasifikuojami kaip šiukšlės. Tai yra didžiosios šiukšlės, jos sveria dažniausiai daugiau negu 1000 kg. Jeigu einame prie mažesnių objektų, tai yra palidovų dalis, raketinės pakopos, kiti elementai, tada tų šiukšlių jau kiekis padidėja. Jų masės sumažėja, bet kiekis padidėja. Tai tarkim, jeigu kalbant apie objektus, kurie yra nuo 10 cm iki daugiau, tai jų kiekis yra virš 100 tūkstančių. Jeigu kalbant apie objektus, kurie yra nuo 1 cm iki 10 cm, tai jų kiekis yra virš arti greičiausiai milijono. Ir apie dar mažesnius objektus, jeigu kalbėsim, tai iki milimetro ir mažiau, tai jų kiekis yra jau virš 100 milijonų. Ir iš esmės jie yra pavojingiausi, nes jos yra sunku labai pastebėti iš žemės. Tie mažiausia, ar ne? Jo. Taip. Nuo 10 cm. Bet aš bandau įsivaizduoti, ar ne, tai yra labai labai mažas objektas. Tai kodėl tokie maži objektai, minėjote, ne, juos yra sunku pastebėti, bet kodėl toks mažas objektas gali turėti kažkokią grėsmę ir pavojų mum? Tai viskas yra dėl orbitinio greičio. Tai tarkim, jeigu paėmus žemutinėje orbitoje, greičiai yra vidutiniškai 8 km per sekundę. Ir ką tai reiškia, tai jeigu kažkas pataiko į tave, tai yra katastrofiška. Viskas priklauso nuo tavo relatyvos orbitos ir šiukšlės tos orbitos, bet net ir mažas greitis toks kaip pusę kilometro. Tai nėra mažas greitis pusę kilometro per sekundę, bet jeigu tos orbitos susikerta ir ta šiukšlė pataiko, tarkim, ar į tavo palidovo, ar į kosminę stotį, ar į astronautą, tai padariniai yra katastrofiški. Čia tikriausiai gal būtų galima pataisykit, jeigu neteisingą pavyzdį siūlau, kaip vizualiai paaiškinti žiūrovam paprašiau, tai tarkim, jeigu du automobiliai itin dideliu greičiu virš 100 km per valandą trenkiasi kaktomuša vienas į kitą. Netgi gal ne kaktomuša, bet tarkim 90 laipsnių kampų sankryžoje. Tai greičiausiai dažniausiai toks įvykis įvyksta. Ir tada visai skirtingas pusės. Tai visai skirtingas pusės. Toksai susidaro kaip debesis tų šiukšlių. Nes palidovas yra sunaikintas, tarkim, du palidovai yra sunaikinti ir atsklina tas debesis. Aišku, priklausomai nuo orbitos aukščio, dalis tų šiukšlių nukrenta į žemę ir sudega atmosferoje, kaip Kastytis minėjo, ir su asteroidais. Bet gali būti taip, kad kai kurių šiukšlių to orbita biškai padidėja ir vėlgi priklausomai nuo orbitos aukščio, bet tiesiog toks šiukšlės gali likti tenais pakankamai ilgai. Ir kokios gali būti pasekmės, kai susidaria, ar ne, du, tarkim, neveikiantys palidovai, kokios gali būti to pasekmės didesnės aparto, ar ne, kad pasklinda daug šiukšlių, ką tai reiškia? Na, visų pirma, ekonominė prasme, sunaikintas yra palidovas, jeigu jis yra veikiantis, taip,
prarandama milijonai tiek investicijų, kurių reikėjo, kad visų pirma pagaminti tą palydovą, tiek jeigu jisai, tarkim, tiekia kažkokias komunikacijos paslaugas, tai, na... GPS. Taip, būtent. Būtent tai iš esmės yra tikrai milijoniniai nuostoliai. Manau, pagal nesenus tyrimus maždaug vidutiniškai prarandama 300 milijonų iš tokių susidūrimų. 300 milijonų ekonominės naudos. Ir ponio Zubavai, teko irgi girdėti, kad blogiausias scenarijus, kas gali būti tiesiog palydovam dviem susitikus orbitoje susitrenkus, tai kad mūsų orbita bus tiesiog neprieinama jokiam kosminiam bandymam, negalės kilti raketos ir taip toliau. Ar galėtume paaiškinti šitą? Tai yra vadinama berods Kesslerio efektu, taip. Pagal mokslininką, kuris numatė, kad tokie padariniai yra įmanomi. Tai, na, principas būtų toks, kaip jau kolega užsiminė, kad susidūrus dviems palydovams pažyra šiukšlės. Tos šiukšlės, vadinasi, na, dar prisideda prie jau esančio orbito. Vadinasi, tikimybė, kad įvyks naujas susidūrimas, ji išauga vėl. Įvyksta dar vienas susidūrimas, vėl tikimybė išauga ir tai gali prasidėti tokia grandininė reakcija, kuri visą orbitą, na, nebūtinai visus palydovus, bet pavyzdžiui, visą Žemės orbitą, tai kelių šimtų kilometrų aukštė virš planetos paviršiaus, visi ten skraidantis palydovai, tarptautinė kosminė stotis ir panašiai bus sunaikinti ir pažirs šiukšlėmis. O tos šiukšlės, na, įvairios dalys, detalės, lakstančios keleto kilometrų per sekundę greičiu, tiesiog jų pasidarys tiek daug, kad realiai net raketa nelabai galės praskristi pro šitą lauką, nepatyrusi susidūrimą. Na, o susidūrimas raketai gali būti visiškai pražutingas. Arba net jeigu, tarkim, raketos galės praskristi, tai gali atsitikti tokia situacija, kad toje orbitoje jokio palydovo palaikyti nebus įmanoma, nes tas palydovas labai greitai, tarkim, per kelias valandas irgi patirs katastrofišką susidūrimą. Tai jeigu aš teisingai suprantu, didžiausios pasekmės gali būti, kad tarkim mes galime likti ar ne be navigacijos priemonių šiuo laikiniu be interneto, arba net šimtui metų ar net ilgesniam laikotarpiui nebevykdyti jokių kosminių kelionių. Blogiausias įmanomas pasekmės kaip ir tokios. Tiesa, na, manau, nesu labai susipažinęs su skaičiavimais šito efekto, bet manau, kad tokių blogiausių padarinių, aišku, tikimybė yra nedidelė. Bet vis tiek, bet koks susidūrimas tą pavojų tik didina. Mane Klimavičiau, jums teko dirbti, ar ne, su siekiais kaip nors sukontroliuoti kosminių šiukšlių problemas. Ar galite papasakoti, kokie yra siūlymai, kaip tvarkytis su jomis? Tai šiaip yra dviejopi sprendimai. Visų pirma, tai visi nauji palydovai, kurie yra dabar kuriami ir bus paleisti per ateinančius kelerius metus. Europos kosmoso agentūra nori, kad būtų pasirūpinta jų eksploatacijos pabaiga. Ir ką tai reiškia? Tai dažniausiai reiškia, kad yra taip kuriamas orbitos, kad tie palydovai natūraliai nukristų po kažkokio tai laiko. Tarkim, jeigu yra orbita mažesnė negu 500 km aukščio, tai na, natūraliai, jeigu nieko nedarytų, užtrunka apie 10 metų, kad palydovas nukristų į Žemės orbitą ir sudegtų joje. Jeigu orbita yra aukštesnė, tai reikia jau aktyvių priemonių tą mintis. Ir dažniausiai, kaip yra sprendžiamas tos problemos, na, bent jau anksčiau, tai yra toks vadinamas palydovo kapinynas aukštesnės orbitose. Ką tai reiškia? Tai kaip palydovas pabaigė savo gyvavimo laiką, jame lieka, na, operatorius turi pasirūpinti, kad jame yra pakankamai kūro, kad galėtume pakelti tą orbitą iš aktyvios orbitos, kurioje yra visi veikiantis palydovai, į tą kapinyną, kurioje yra visi tie neveikiantis palydovai. Tai maždaug yra taip dabar sprendžiama ta problema. Bet ar tai yra tvarus būdas spręsti tą problemą? Tai nėra tvarus būdas, taip. Tai yra tiesiog minimum, ko mums reikia. Bet ką Europos kosmoso agentūra nori padaryti, kad nori padaryti taip, kad kiekvienas operatorius turėtų pasirūpinti to palydovo vis dėlto nuleidimu į Žemę, anksčiau ir vėliau. Tai tiesiog yra keletas sprendimų, gali būti dedamas papildomas variklis, kuris to palydovo orbito nepadidintų, bet sumažintų ir tada jis natūraliai sudega. Gali būti skleidžiama kažkokia tai būrė, kuri padidintų trinti, nes na, vis tiek ir kosmose net iki kelių tūkstančių kilometrų yra trintis. Tai jeigu tu turi pakankamą paviršiaus plotą, gali
naudoti trinti, kad sumažinti tą savo orbitą per kažkokį tai laiką. Tai tokie būdai pagrindiniai. Kitas būdas, aišku, yra, kurio tikrai reikia, tai yra būtent tų šiukšlių surinkimas. Nes kad ir ką bedarytume, vis tiek tų senų šiukšlių, kurios yra labai aukštose orbitose ir šiaip labiausiai užteršta yra 800 km aukščio orbita. Tenas yra visi žemės observacijos palydovai, daug komunikacijos palydovų. Tai yra labai labai svarbi sritis, ta tai, sfera. Būtent, nes ta orbita yra svarbi žemės mokslui ir ją dažniausiai leidžia visus palydovus. Jis yra per aukštai, kad tie palydovai natūraliai nukristų, tarkim, reikėtų virš 100 metų ir daugiau netgi. Tai tiesiog nėra kito būdo, kaip kurti misijas ir tuos tą šiukšlę surinkti ir kažką su jom daryti, ar perdirbti, ar vėlgi nuleisti jas į žemės orbitą. Ir teko man girdėti ir apie siūlymus, kad reikėtų kurti robotinę ranką arba tinklą, kuris galėtų sugaudyti. Gal galėtume dar papasakoti apie šitus būdus? Dirbant Europos kosmos agentūroje, buvo toks projektas vadinosi D-Orbit. Ir to projekto paskirtis ir buvo išnagrinėti visus būdus, kurie yra geriausi tom šiukšliam surinkti. Vienas iš būdų yra robotinė ranka. Robotinė ranka dažniausiai taikoma dideliem objektams surinkti. Tarkime, Europos kosmos agentūra yra paleidusi labai didelį 8 tonų žemės observacijos palydovą, Envisat. Ir jį surinkti reikia robotinės rankos, nes tai yra didelės manipuliacinės galimybės įrankis. Kitaip nelabai išeina. Tinklas galbūt labiau tinka mažesniem objektam. Tinklo privalumai yra tame, kad jeigu turim kažkokį tai palydovą, kuris tą šiukšlę turi surinkti, jisai neturi prisertinti labai arti prie pačio palydovą, tiesiog galėtų tą tinklą paleisti. Ar kaip tokių žvejybinių principų paskui prisitraukti. Šiukšlių medžioklė kosmose. Taip, šiukšlių medžioklė kosmose. Kitas būdas yra irgi žvejybos atėjęs, tai yra harpūnas. Žodžiu, vėlgi esame tam tikrų atstumų nuo to šiukšlės ir paleidžiame į harpūną, vėlgi prisitraukiame į ir tada greičiausiai nuleidžiame tiek savo palydovą, tiek tą šiukšlę į žemės orbitą. Ir kaip suprantu, būdų ar ne, kaip spręsti tą problemą yra, bet ar mes judame link to, kad šios priemonės būtų aktyviai naudojamas, ar apskritai žmonės yra linkę investuoti į kosminių šiukšlių problemą ir jos sprendimus? Investuoti yra nelinkę, nes tiesiog kaip ir visur yra toks mentalitetas, kad jeigu manęs tai neliečia, tai nėra mano problema. Bet vėlgi tiek Europos kosmoso agentūros, tiek vis NASA ir JAXA, tarkim, supranta, kad tai yra problema ir tas Kesslerio sindromas, kad ir po 100 metų gali ateiti, bet tai vis tiek yra problema, nes tai ir sustabdo mūsų ekonominę veiklą orbitoje. Ir tai yra labai didelė rizika tiem palydovam ir bet kokiai technikai, kuri yra iškeliama į orbitą. Tai tiesiog judame prie to, kad bus baudos už tai, kad neišsivalais po savęs, tarkim. Ir tai jau sukuria tam tikrą verslo modelį, tarkim, įmonėm tokiam kaip mano, kad kaip mūsų, kad kažkas sumoka tau už tos orbitos išvalymą. Visų pirma, tai bus NASA, tai bus ISA, nes jie turi daug palydovų, kuriuos reikia prigriebti. Ir, tarkim, mūsų kolegos Šveicarijoje, jie vykdys pirmą Europoje misiją 24 metais, kad būtent surinkti vieną iš ISOs tų šiukšlių. Europos kosmos agentūros. Taip, Europos kosmos agentūros šiukšlių. Tai bus pirmoji Europos misija, būtent surinkti konkrečią šiukšlę, kuri buvo tenais jau ilgai. Ir galima sakyti, kad tai galbūt nėra svarbu kažkaip tai, bet yra svarbu tame, kad reikia išvystyti tas technologijas ir jas validuoti kosmosą, kad galėtume tada jau surinkti ir daugiau šiukšlių. Aš manau, kad sužinojus, kad dėl šių šiukšlių gali žmogus likti ir be mobiliojo interneto, tai turėtų truputėlį būti tam tikras pažadinimas, kad vis dėlto verta kažką daryti. Na, taip, iš esmės, vėlgi, čia tokios problemos yra sprendžiamos tik tai tada, kai kažkas atsitinka ir jas kreipama dėmesio. Tai kol kas dar gal neįvyko kažkokio, tai, ačiū Dievui, didelės katastrofos susijusio su to, bet manau vis tiek tiek operatoriai, tiek privačios kompanijos ir agentūros supranta, kad tai yra problema ir reikia ją po truputį spręsti. Pone Zubovai, mes pakalbėjome apie asteroidus. Pakalbėjome apie kosminės šiukšlės. Kokios dar yra grėsmės iš kosmoso, apie kurias tikrai verta pakalbėti?
Sakyčiau, kad saulės vėjas, saulės žypsniai bei audros ir visi su tuo susiję reiškiniai. Nes, na, Žemėje mus nuo tų vadinamų kosminių orų didžiąją dalim apsaugo Žemės magnetosfera. Vadinasi, neskaitant ekstremalių atvejų, dažniausiai Žemės paviršyje būnant mums nėra ypatingai svarbu, ar Saulė ten labai žypsi ar nežypsi, nes jos šviesa pasiekianti Žemės paviršį yra ganėtinai pastovi. Bet kylant aukščiau virš Žemės, magnetosferos poveikis darosi vis silpnesnis, kol galiausiai pranyksta visai. Ir tada lieka, na ir tada jau tenka patirti visą tą kosminių orų poveikį. Kosminiai orai tai yra Saulės vėjas, kuris pučia visą laiką nuo mūsų žvaigždės ir tai yra energingų dalelių elektronų, protonų, įvairių masyvesnių atomų brandulių srautas, kuris tiesiog juda ir na, tos dalelės yra pakankamai energingos, kad gali praeiti ir pro ten, metalo gabalą, jeigu jis nėra storas ar pro plastiką kokio nors, ir gali pažeisti elektroniką, gali pakenkti žmogui. Tai yra didelė vėžio rizika, tarkim, nuo apšvitinimo dalelėmis. Na, tai tiesiog yra radiacija, galima sakyti. Taip pat Saulė kartais išmeta energingos spinduliuotės žypsnį. Daugiausiai Saulė spinduliuoja, aišku, regimųjų spindulių, bet didesnės energijos spindulių, nors vidutiniškai skleidžia nedaug, tai yra ultravioletinių ir rentgeno, bet kartais įvyksta žypsniai, kurių metu, tarkim, rentgeno spinduliuotės yra paskleidžiama daug. Rentgeno fotonai jie irgi yra pakankamai energingi, kad gali pakenkti elektronikai, pakenkti gyviems organizmams. Vadinasi, jeigu mes norime vystyti kosmoso pramonę kokią nors, tai mums reikia būdų, kaip apsisaugoti nuo šitų pavojų. Žemėje kartais irgi gali kilti pavojus. Na, aišku, jeigu Saulės žypsniai kokie ryškesni įvyksta, tai mes to tiesiogiai galbūt nepamatysime plika akimi, nes mūsų akis nejautrios rentgeno spinduliams, bet tai vėlgi padidina, tarkim, vėžinių susirgimų riziką. Todėl reikia žinoti, kada, tarkim, Saulė tenai sužypsėjo. Ir, kada jie aktyvi, ar ne? Taip, kada jie aktyvesnė, pasisaugoti, tada mažiau laiko galbūt saulėkai tai būti. Jeigu įvyksta labai stiprus žypsnis arba labai stiprus vainikinės masės išmetimas, tai yra tarsi Saulės vėjo sustiprėjimas. Tai tas Saulės vėjas gali prispausti magnetosferą tiek arti prie Žemės, kad ir Žemės paviršyje prasideda visokie pavojingi ir nemalonus reiškiniai. Vienas iš tokių didžiausias, kada užfiksuotas, buvo dar 19 amžiaus viduryje, vadinamas Carringtono įvykis. Jo metu, tarkim, Kanadoje sudegė daugybę telegrafo linijų. Nes, na, ilgas laidas, jame būtent tas saulės vėjas ir prispausta magnetosfera indukuoja labai stiprią srovę, ta stipri srovė sudegina laidą. Na, 19 amžiaus viduryje elektra buvo tik plintantis reiškinys, elektros panaudojimas buvo tik plintantis. Šiuo metu, jeigu kas nors panašaus įvyktų, na, tai gali išvesti iš rikiuotės ne tik palydovus, bet ir ant žemines komunikacijas, tarkim, elektros paskirstimo tinklus įvairius, perdavimo linijas ir taip toliau, kas gali sukelti, na, jeigu ne katastrofą, tai bent jau tikrai didžiulių ekonominių nuostolių ir daug pavojaus kelia. Tikėtina, ar ne, jeigu taip nutiktų, tada tektų keisti ir visus laidus, ir tai būtų ne šiaip nutrūkusi linija, ar ne, tai būtų didžiulis industrinis nuostolis. Taip, taip, gali būti, na, didesnis pavojus kyla arčiau ašigalių esantiems regionams, nes ten būtent magnetosferos linijos sueina į Žemę. Ir dėl to mes ten matome šiaurės ar pietų pašvaistės. Tai yra būtent, kai Saulės vėjo dalelės pasiekia Žemės atmosferą ir ima su ją sąveikauti, matome tą spinduliuotę. Na, jeigu šiaurės pašvaistė šiaip gražu, bet jeigu ji jau labai, labai didelė, tai gali būti susijęs su visokiais pavojais. Tai, tai klausimas, ar Saulės ta aktyvi, na, pavadinkime veikla, ar ne, ar jinai
pastaraisiais metais kažkaip keičiasi ir aktyvėja, ar tiesiog taip visą laiką karts nuo karto būna? Saulės aktyvumas kinta periodiškai 11 metų ciklu. Ta žinome jau nuo 17 ar 18 amžiaus, nes su Saulės aktyvumu susijęs dėmių skaičius Saulės paviršyje. Kai Saulė aktyvesnė, jos paviršyje daugiau dėmių. Bet mes plika akimi nepamatysime, aišku, tų dėmių. Plika akimi ne, bet užtenka nedidelio teleskopo, per kurį ekraną suprojektuojam Saulės vaizdą ir tos dėmes matosi. Mėgėjiškai galima tikrai stebėti. Žinoma, svarbu plika akim nežiūrėti pro teleskopą į Saulę, nes liksit be akies. Bet stebime ir jau šiek tiek pradedam prognozuoti, kaip tas Saulės aktyvumas gali keistis. Ir taip pat yra kosminio observatorijų, kurios stebi Saulę ir duoda mums bent keleto valandų perspėjimą po ryškesnių žybsnių ar vainikinės masės išmetimo įvykių. Šiuo metu stengiamasi suprasti Saulę tiek gerai, kad galėtumėm gauti prognozes keleto dienų ar net savaičių, kad būtų įmanoma, tarkim, pasiruošti tokiems pavojams. Kosmosas ne tik yra pilnas grėsmių, apie kurias mes pakalbėjome, bet taipogi tai yra ir nuostabi trinėjimų sritis, kuri leidžia mums geriau suprasti ne tik apie mūsų supantį kosmosą, bet ir apie mūsų pačių planetą. Tai ir vienas tikriausiai labiausiai žmonėms patinkančių klausimų, tyrinėjimų šitoje srityje yra nežemiškos gyvybės paieškos. Tai, ponios Zubovai, ką galite papasakoti, ką mes esame nuveikę šioje srityje ir ar kas nors mumis nori bendrauti? Nežemiškos gyvybės paieškas galima būtų sudalinti į keletą atvejų. Vienas yra, aišku, tas pats įdomiausias ir daugiausiai vaizduotę žadinantis, tai yra protingos gyvybės skleidžiamų komunikacijų paieška. Na, tokios paieškos vykdomos nuo praeito amžiaus vidurio maždaug, tai SETI projektai, Search for Extraterrestrial Intelligence, kurie pastaraisiais metais tampa vis labiau sistemingi. Nes galimybių, kaip nežemiška civilizacija galėtų bandyti komunikuoti, yra labai labai daug. Na, jeigu įvertinam tai, kiek daug žvaigždžių yra, iš kur galėtų sklisti kokią nors komunikaciją. Kad ta komunikacija gali būti praktiškai per visą elektromagnetinį spektrą. Ar tai radio bangos, ar tai regimėjai, ar kokie rentgeno spinduliai, ar kas nors. Kad gali būti įvairiausios modulacijos, tarp žvaigždinės medžiagos poveikis, kuris iškreipia tą signalą. Ir taip toliau, tai yra didžiulė galimybių erdvė, kurią mes kol kas esame labai labai mažai ištyrę. Prieš porą metų buvo paskaičiuota taip apytikriai, vat, kokią dalį tos galimybės erdvės mes ištyrėm. Ir ta dalis, tas santykis yra panašus kaip olimpinio plaukimo baseino tūrio santykis su visais žemės vandenynais. Na, jeigu mes plaukimo baseine nerandam žuvų, tai nereiškia, kad žemėje žuvų nėra. Tai vadinasi, tai, kad kol kas mes neradome jokių signalų, tikrai negali leisti mums teikti, kad jokios protingos gyvybės paukščių takė nėra, neskaitant mūsų. Bet, na, kol kas būtent signalų nesam atradę, nors įvairių įdomių dalykų yra buvę. Kitos paieškos yra neprotingos gyvybės pėdsakų ieškojimas už Saulės sistemos ribų. Tai yra vadinamieji biopėdsakai. Tarkim, na, gyvybė Žemėje išskiria deguonį, augalai, fitoplanktonas išskiria deguonį. Deguonis yra labai reaktyvi molekulė. Jeigu gyvybės Žemėje neliktų, gana greitai, per kelis šimtus metų, deguonės atmosferoje neliktų, nes jis sureaguotų su įvairiomis uolienomis, Žemės paviršyje tiesiog išnyktų. Tai jeigu kokios kitos planetos atmosferoje aptiktume daug deguonies, na tai galėtume, gal negalėtume 100% teikti, kad ten yra gyvybė, bet tai reikštų, kad ten vyksta kažkoks labai įdomus procesas, kuris visai gali būti biologinis arba kažkas labai keisto, ko mes nelabai suprantame, bet na, yra nebiologiška. Tai tokių biopėdsakų kaip deguonies paieškos po truputį vystosi, bet tai yra gana nauja sritis, nes apskritai pirmos egzoplanetos, tai yra planetos už Saulės sistemos ribų, aptiktos prieš mažiau negu 30 metų. Ir už tai buvo skirta Nobelio premija. Taip, pernai Nobelio premija už vieną pirmųjų atradimų.
Planetų atmosferos, pirmas iki planetos atmosferos spektras už Saulės sistemos ribų išmatuotas apie 2000 metus, bet iki maždaug 2010 buvo vos keli žinomi pamatavimai pavykę. Dabar jų vis daugėja. Planuojamos ir jau pradeda darbą misijos būtent skirtos egzoplanetų atmosferų tyrimams. Ir tai, na, turėtų leisti jau ieškoti tų biopėdsakų ir sisteminiai. Dar vienas dalykas, ką mes darome, tai yra paieškos Saulės sistemos ribose, kur jau galime nusiųsti zondus ir ko nors ieškoti. Ir, aišku, Marse daug tokių tyrimų daroma ir daryta, ir vat, šiemet išskris dar vienas NASA zondas Mars 2020, Marsaigis, kurio vienas iš misijos tikslų yra būtent nustatyti, ar Marse kadaise buvo, ar gal ir dabar egzistuoja gyvybė. Taip pat Jupiterio ir Saturno palydovai Europoje ir Enceladas daug minimi, nes nors juos dengia storas ledo sluoksnis, bet po keliolika ar keliasdešimt kilometrų ledo yra skysto vandens pilni vandenynai, kuriuose vyksta, žinome, kad vyksta įvairios sudėtingos cheminės reakcijos. Panašios netgi į tai, ką mes manome, kad vyko Žemės jaunystėje ir kur galėjo formuotis pirma gyvybė Žemėje. Taip kad galbūt ten ką nors įdomaus rasim. Taip kad, na, darbų daroma įvairių, nes... Yra daug ką nuveikti. Taip, yra daug ką nuveikti. Tikrai labai įdomis rytis, bet, na, kol kas, aišku, tvirtų jokių įrodymų nei kad yra, nei kad nėra, neturime. Pone Klimavičiau, jūs atstovaujate kaip ir kosmoso industriją, ar ne? Ką galite papasakoti, kas tai yra ir ką jinai veikia, šis rytis? Tai kaip ir kiekviena industrija, ta prasme, kosmoso industrijos tikslas yra įgyvendinti mokslo pasiekimus realybėje, tiekiant kažkokią tai pridėtinę vertą visuomeniai. Tai vėlgi čia kaip ir mašinų industrija, kaip ir telekomunikacijos industrija, kosmosas tiekia mums labai daug naudos. Tiek mokslo prasme, tiek telekomunikacijų prasme, vėlgi savęs pažinimo prasme. Ir iš kosmoso pačio ateina labai daug technologijų, kurios gali būti panaudojamas Žemėje. Pavyzdžiui, būtų kokie termodrabužiai? Taip, termodrabužiai, teflonas, na, daug dalykų. Ir pastaraisiais metais vis daugiau mes kalbame apie, na, keliones į kosmosą, ar ne, arba net Elonas Muskas, SpaceX direktorius, jeigu, arba savininkas, gal geriau būtų sakyti, pasakoja ir sako, ar ne, kad planuoja kolonizuoti Marsą. Tai tikriausiai čia reikia ir inžinierių daugybės sprendimų. Tai ar mums reikėtų jau labai džiaugtis, kad yra tokių įmonių, kurios jau skuba ir planuoja keltis į Marsą, ar vis dėlto dar reikia labai daug nuveikti, kad mes galėtume tai gyvendinti? Kad džiaugtis tikrai reikėtų, nes tai yra tos natūralus žmonijos, galbūt, progresija tokia, kad atvystyti tą tiek infrastruktūrą Žemės orbitoje, tiek paskiau išvystyti infrastruktūrą ir Mėnulio orbitoje, ir Marsas yra kita stotelė. Tai, žinoma, yra džiugu, tai yra didelis technologinis iššūkis, bet vėlgi susiduriant su tom problemom, su kuriuo mes susiduriam, ir aš sutinku su Ilonu, kad negalima tiesiog visus savo kiaušinius, taip sakant, sudėti į vieną krepšį. Reikia vis dėlto susikurti kažkokį tai planą, kad ne tai, kad nuo žemės mes atsarginių variantą. Bet, na, aš nematau kaip kitaip, ta prasme, vystyti tiek tą pačią ekonomiką, nes mes naikiname savo žemę. Ir žmonių kiekis vis didėja, tai, manau, natūraliai tiesiog pati gamta sako, kad, na, laikas jau plėstis kažkur kitur. Ir tai yra visų gyvų organizmų, manau, tas toks natūralus tikslas, ne tai, kad tikslas, bet postumis galbūt, kuris egzistuoja, kad reikia keliauti kažkur toliau. Užimti kuo daugiau žodžių. Bet čia galėtų būti klausimas jums abiems. Vienas iš dažnai girdimų tokių argumentų yra, kad tai kodėl mes norime keliauti į tą kosmosą, gal mes norime kolonizuoti Marsą, jeigu Žemėje yra tiek daug problemų, tai galbūt skirkime tuos resursus, kurie yra skirti kosmoso kelionėms, ir investuokime į Žemę. Ką jūs galėtumėte abu pakomentuoti šitame, ponios Zubovai? Manau, kad toks palyginimas yra labai neteisingas, nes
Viena vertus, kosminiai skrydžiai, kosmoso pramonės vystimas ir panašiai, jie reikalauja ganėtinai kitokių, tarkim, įgūdžių, panašiai negu daugumos problemų Žemėje sprendimas. Tai jeigu dabar visus resursus permestume į žemiškų problemų sprendimą, tai taip, tie resursai galėtų būti išnaudojami, bet tarkim, daugybė žmonių, kurie turi patirties susijusios su kosmosu, jie na, mažų mažiausia turėtų labai persikvalifikuoti ir nebūtinai, kad galėtų efektyviai prisidėti prie žemiškų problemų sprendimo, taip kaip jie gali prisidėti prie kosmoso tyrimo ar kosmoso pramonės vystymo. Taip pat kosmoso pramonės vystymas gali mums labai reikšmingai padėti ir su tomis pačiomis žemės problemomis tvarkytis. Kaip jau vėlgi kolega minėjo, kad ta kosmoso pramonė, tarkim, vienas iš dalykų yra žemės stebėjimai. Žemės stebėjimai leidžia mums suprasti, kas kaip vyksta mūsų planetoje ir tas problemas spręsti, turint daugiau informacijos. Taip pat yra įvairūs netiesioginiai efektai, kurios na, naujos technologijos, kurias išvystome ieškodami sprendimų kosminėms problemams, bet pritaikome Žemėje. Galiausiai kosmosu įskiriama yra palyginus labai nedaug pinigų. Tai, na, tarkim, jeigu imam NASA's biudžetą, kuris kasmet yra apie 20 milijardų JAV dolerių. Atrodo labai daug, bet kai palyginiu su, tarkim, visu JAV federaliniu biudžetu arba palyginiu su kitų valstybių biudžetais, na, tai tikrai yra nedidelė dalis pinigų. Ir tiesiog vien tuos pinigus perkelus į kažkokias kitas sritis nepasikeistų jų biudžetas tiek radikaliai. O iš kitos pusės, tarkim, efektyvesnis tų jau turimų resursų panaudojimas, manau, būtų žymiai geresnis būdas geriau spręsti tas problemas. Pone Klimavičiau, ką galite pridurti? Taip, tai aš sutinku su Kastyčiu ir norėjau pasakyti, kad tie biudžetai, aišku, yra palyginti maži, bet manau, viskas pasikeis, kai mes pradėsime vėlgi gauti didelę ekonominę naudą iš pačio kosmoso. Na, tai vėlgi yra tiek tų naudingų išteklių kasimas, tiek atsiras vis tiek galų gale kažkokie tai, na, kažkokias mėnulio bazės, Marso bazės ir tai bus sudaryta ekonomika ir ekonominė iniciatyva tų pinigų daugiau skirti. Ir, manau, tai ir vyksta dar šuolis toksai eksponentinis, kad nebesakysime, mes jau ten kosmosas labai, kaip sakant, mažai investuoja visi į. Ir iš esmės investicijos auga iki nuo 2010 metų ir jos tikrai eksponentiškai išauga, nes na, žmonės supranta, kad tai galbūt ir domisi tuo daugiau žmonių. Ir vėlgi supranta, kad reikia kažką daryti dėl tų problemų Žemėje. Tai vat, viskas tai gerėja, mano kosmoso prasme. Jeigu aš nusimeluosiu, teko skaityti, ar ne, kad užsiminė apie tam tikrą išteklių kasybą, ar ne, kosmose, tai teko girdėti, ar ne, kad galima rasti tam tikrose kosmoso kūnuose daug aukso. Taip. Tai net kaip pavyzdys, ne, kaip galėtų kosmoso industrija apskritai pakeisti mūsų ekonomiką, tai yra, kad auksas taptų nebe tokia brangia prekė, nes kosmose jo yra tikrai daug. Yra vienas asteroidas, aš neprisimenu, kaip jis vadinasi, bet, na, tarkim, ten teoriškai, jeigu jį pragyventi į Žemę, tai šitas aukso rate būtų lygi beveik nuliui, nes, na, tai būtų tiesiog per didelis kiekis jo. Tai mes visą galim, ar ne, daug atsiveria durų ir kaip minėjate, atsiveria ir galimybės, kūrimas tam tikros yra technologijos, kurios vėliau yra pritaikomos ir mūsų kasdieniam gyvenimui. Žinoma, iš esmės kosmosas yra mūsų kasdienio gyvenimo dalis. Tai nėra kažkoks tai išskirtinis ar atskirtinis dalykas. Tai įtakoja, na, vėlgi, komunikacijos. Tai prasme, mes naudojame kosmoso technologijas kiekvieną dieną, to net nepastebėdami galbūt. Ir, ponia Kastytė, paskutinis klausimas jums, tai kokie tyrimai labiausiai jūs džiugina ir kokių rezultatų laukiate iš kosmoso tyrimų? Na, jeigu apsiribojant daug maž to, ką čia išnekėjom, tai na, mane tikrai žavi visas idėjas apie kosmoso kolonizavimą. Labai, labai laukiu, kada vėl žmonės nukeliaus į mėnulį. Tikėkime 2024-aisiais,
gal vėliau kiek, gal užtruks, bet na, panašu, kad jau netoli esam to, kad žmonės ten sugrįžtų. Taip pat labai laukiu, kai žmonės Marse išsilaipins ir apskritai to kosminės pramonės vystimosi. Tikiuosi, kada nors dar savo gyvenime patostogauti kokiam orbitiniam viešbutyje arba tam pačiam Mėnulyje. Būtų tikrai malonu. Tikrai būtų didelį. Manau, kad ne jūs vienas norėtumėte. Ačiū Jums, kad buvote šiandieną pas mus Delfi 11 laidoje. Čia šiandien apie asteroidus, kosminės šiukšles ir kitas grėsmes ir ne tik grėsmes iš kosmoso kalbėjome kartu su Black Swan direktoriumi Mariumi Klimavičiumi ir taipogi astrofiziku Kastyčiu Subovu. Taigi, ačiū Jums labai uždėmesi ir iki kitų susitikimų.